Sveiki krepšinio gerbėjai, kviečiame jūs į Pasvalio areną. Pasirinko kitas šalis, tiesiog milžinišką ūgio pranašumą turi svečiai, vat Milleris, jo reidas. Čia užtvara atakuojamas Kupšas, pick and roll situacija, kontakt, du taškai su pražanga. Taunsas puikus, perdavimas Žygimantui Skučiui, taiko iš pokrepčio. Tau, Markisas Taunsas, koks jo reikia. Šulskiai atgal Gecevičiai, na negalima taip palikti Martino prie 3 matų aikštę. Ir Selvi. Apgaulingui daug judesių, atšokęs atgal. Ką reikia mesti? Arnas Beručka tą ir daro ir pataiko. Nuo lentos atsispyręs vieną kūnas. Šokęs atgal metą per trumpas metimą ir Kupšas pasistiemęs. Klysta Lekūnas, Selbi vagė kamulį ir pabėgęs pelno du lengvus. Klysta perdamas tiesiai varžovai rankas. Čia pasismagina Vytas Šulcvara. Oi, kaip nesusikalba Koneva su Žygimantu Skuču. Guščiko užtvara. Iš toli šauna Paulius ir pataiko. 6-0 atkarpa. Milleris vienas, Patrikas Milleris. Čia jo. Vaikus į kairę, prasiveržimas ir Karolio. Taunsas praranda kamuolį. Ir kam dar reikia prasižengti Selbiui? Vėlgi netakuoti, netaikliai. Taunsas įvėjęs į gigą. Taunsas kontaktą su varžovu. Pražangos nėra taškų taip pat, bet pirmas metimas tikrai gali uždaryti šias rungtynes. Bet Beručka nerimsta. Beručka siautėja. Žinginė šeimininkai. Lekūnas. Trys taškai. Tomas Lekūnas. Viskas. 85. 85, 75 triumfuoja.